Gal man pagaliau pavyks susinchronizuoti audio su video? Juk Tadas Vidmantas vieną kartą yra pasakęs. Garsas visą laiką yra labai labai svarbu. Be jokių aidų, triukšmų pašalinių. Aš atrodau daug rimčiau. Tiesa, ši žinutė veikiausiai nepasiekė Coca-Cola Lietuva reklaminių kampanijų komandos. Šią savaitę Coca-Cola pasitelkusi 5 milžiniškų Lietuvos socialinių tinklų žvaigždžių Orijaus Gasanovo, Beatrice, Norbės, Karolinos Moskito? Tikrai nežinau. Ir Igno Lelio? Kas tas Lelis? Turiu YouTube kanalą. Studijos 2018 Litexpo. Nu davai, pasižiūrim. Ką darai? Tu kaip prasileisi toj? Žiūri mane ir klausai. Aš be mokslų metų 4 papkės kalų. Paklausyk. Ne, dėkui. Išleido nuostabią reklamą, apie kurią girdžiu tik pačius geriausius atsiliepimus. Nusprendžiau pažiūrėti šią reklamą su jumis ir įstikinti, kame čia replės. Ar kas nors dar naudoja išsireiškimą kame replės? Ok, reklama prasideda su Orijumi. Asmeniškai aš mėgstu šį... žurnalistą? Čia iš karto matome didžiąją reklamą žvaigždę, kuri greičiausiai suvalgys daugiausiai screen time'o. Na, ar bent jau žims pusę kadro savo buržuškiais kailiniais. Peta? Taip, aš turiu vieną nusiskundimą. Niekas netaipina 6i ir 6s žodyje, kuris yra iš dviejų raidžių ir nei viena iš jų nei i, nei s. Stop being a pretentious bitch. O, Karolė. Kaip jau turbūt supratote šio video pradžioje, Coca-Cola komandai mikrofonai yra labai svetimas dalykas. Todėl visos šios reklamos garso takelis atrodo lyg būtų įrašytas mano paties su Snapchat programėlė sėdint ant klozeto. Na, suprantat apie ką aš. Aiškiai matome, kad ir montavimo metu Hebrytė suprato labai smarkiai susimovusi, kadangi visos reklamos metu mes matome lietuviškus subtitrus. Klaus. Kodėl? Vis tai galvoj. Rodos, jog reklamos režisierius buvo kone 40 vyrukas išgyvenantis vidurio amžiaus krizę filmavimo metu pasiūlęs. Tada Karolina atsisėda ir, nu, žinot, jūs pasisveikinat, kaip jaunimas daro. Ten, duodat 5. Niekas su savo draugais nesisveikina high five'ais. Niekas. High five. Yeah, there you go, high five. High five'us dalina nebent tik Markas Zuckerbergas. Al dėl to, kad jis tavęs nemėgsta, Ignai. Tai Karolė, tu iš pasakykis. Ką? Jūs tikrai nenorėjot perfilmuoti antrą kartą šitą. Tiesiog dar gal bent 2-3 kartus pabandyt, what the fuck. Ačiū, ką, savaitgalis vėl biržuose? Taip, žinok, labai smagu buvo dėl to, kad Jonas įsivaizduok manęs paprašė, kad aš pati parvairuočiau namo traktorių. Pati viena. Okei. Keli dalykai. Who the fuck is Jonas? Ar aš turėčiau žinot? Ar man turi rūpėt? Reklamos režisierius susimino, jog Karolinos influencas toks didelis, kad visi tiesiog iš pusės žodžių žinos, kas yra kas. Aš suprantu, kad tikslinė šios reklamos auditorija. Aštuonmetės mergaitės. Puikiai žino, kas tas Jonas. Ar tai jos tėvas? Ar tai jos draugas? Ar tai jos brolis? Ar tai jos senelis? Ilgi ir nuoseklūs tyrimai. Ta prasme, atsidariau jos Instagramą. Man parodė, jog Jonas iš tiesų yra Karolinos vaikinas. Sorry, okei. Okay. Taip, grįžtam. Taip pat aš nelabai suprantu, kodėl reklamos režisieriai taip pušina šitą kaimo naratyvą. Biržai, traktorius. Šitą istoriją skamba kaip koks pigus triukas padaryti Karoliną relatable eiliniam lietuviui. Jis įsivaizduoja, koks vainišukėlis buvo. Ne, bet tikrai smagu buvo. Geras, žiūri, fain. Geras, žiūri, fain. Nors gal ir jokingai nuskambės, tačiau man... Būtų tikras iššūkis paragauti Coca-Cola Zero. Ne. Tikras iššūkis būtų šokti su parašiutu. Tikras iššūkis būtų sudalyvauti bulių pamplonoje. Tikras iššūkis būtų šokti su guma. Tikras iššūkis būtų kopti į Everestą. Išgerti Coca-Cola Zero. Yra tiesiog neskanu. Ta prasme, niekada dar negeriu. Tai ką, metas pabandyti? Šiandien. Wow. Šiandien. Dar nors vieną? Nors vieną kartelį dar galėtum pabandyti tiesiog šitą eilę pasakyti. Na, normaliai sakyčiau, kad niekas taip neįeina į viešas vietas, bet then again čia Orijus, tai nežinau, leisiu jam šį kartą praslysti. Labas.
domės ir jis sako, aš nesu ragavus Coca-Cola Zero. Susiduoji? Taip, įsivaizduoju ir netgi pavydžiu jai, nes Coca-Cola Zero skonis palyginus su paprasta Coca-Cola yra visiškas šūdas. Net nebandykit komentuoti. Coca-Cola Zero skonis toks pats kaip paprastos Coca-Cola. Nes tai yra tiesiog wrong. Darysim eksperimentą, tai dar vieną Coca-Cola Zero. Ei, pagaliau ir Norbertas prisijungė. Manisha! Ką galiu pasakyti, tikrai nesitikėjau, kad skonis bus toks pat geras. Dėl dievo meilės, jis nėra toks pats. Jeigu į vieną nežymėtą stiklinę įpilsite įprastos kolos, o į kitą kolą zero, ir užrištė man akis, ar whatever, užkimštė nosį, ir duosite atsigerti iš abiejų stiklinių, aš 10 iš 10 kartų pasakysiu, kur yra zero ir kur yra paprasta kola. Tai va, dabar galėsiu visais kečiausias ir zero mėgautis. Okay, dabar jau su 100% įtikintas, kad jie šitą reklamą tiesiog nefilmavo per pirmą kartą. Žinau, kad Norbertas nėra labai iškalbingas vaikinukas, tačiau tiesiog duokit jam dar bent vieną ar du kartus pabandyti pasakyti tą eilę. Galėsiu su visais kiečiausiais ir zero mėgautis. Kažkaip per awkward nereikalingos pauzės. Pusikai, jeigu Beatričia įvykdė iššūkį, padarom visi savo užduotis. Aš labai pačiu surašom, išsitraukiam ir vykdom. Skamba teisingai. Skamba teisingai. Kas taip šneka? Gerai, tu sugalvoji, tu pirmas įtrauk. Ne, dėkui, gal aš tiesiog ištrauksiu paskaityti komentarus iš po šio video. Iš lėto leidžiasi saulė. Agota Mar sako, blogiau negu blogai. Augustas Stankevičius komentuoja, kaip smagu, kad Coca-Cola leidžia scenarijų ir režisūrą kurti ne tik profesionalus, bet ir pagrandukams darželiuose. Andrius Daraškevičius klausė, kaip atžiūrėti atgal. Tomas Glosnis tyla pažiūrė mums, į ką nuliūtus jau delegavau šį kūrinį. Galite nebeskubėti. Tokių realistiškų dialogų lietuviškame kine nebuvo nuo Žebriūno filmo Gražuolė. Nepraėjo nei 50 metų ir turime naują šedevrą. Audriui Nuliui turėčiau pritarti. Jaučiuosi painfluencintas. Ačiū. Vytautė Petkevičiūtė su keliom labai konkrečiom įžvalgom. Šioje reklamoje blogai yra absoliučiai viskas. Kestu dis, sako, or jūs turės apžiūrėti ignu... Oh, come on, davai Kestui, nusirmink. Ir galų gale uždarysim komentarų sekciją Mindaugėlio pakasyk komentaru. Aš niekada nesisiojau atsistojęs. Pala, ką? Manau, kiekvienas iš šių socialinių tinklų atstovų galėjo atskirai sukurti po daug geresnį reklamą negu šis video. Na, gal tik ne Ignas Lelys. Matsume aš keturių, tač keturių, dainas kuriu. Damn, boy, he's sick, boy! That's a thick ass board! Aštuonmetės mergaitės. Geras, žiūri, fainai. I just wanna pour some juice.